Šį kartą gyvenimo recepto heroja šimtametė Marijona. 100 metų. Ar tiesa, kad jie prabėgo taip greit ir koks kitas jūsų ilgo, sveiko ir laimingo gyvenimo receptas? Nesijaučiu niekas, aš tokio amžiaus, kad nėjau, bet man, pas kaip pažiūrėjau ant veidrodžio, pasikeli, jau žiūrėjau, jau jėgos netokios, jau visi požymiai netokie. O ne, nieko, aš dar patenkinta, prižiūrėta. Ačiū Dievuliu, kad aš sveika. Nieko neskauda. Kojom einu, jau kojom nepainu nuo kelienių. Mano kojos ne taip skauda, kaip silpsta. Nepainu dirbti. Nu, jau atmintis prastėja. Aš tik tai prisimenu daug ko, kad va, daug ko pergyventa. Bet kad prabėgo, tai atrodo, tiek lyg nejaučiu. Čia Miroslavo globos namuose iš stiklinių butelių, iš įvairių kitų dalykų, kuriat štai tokį grožį. Tai irgi antrinis panaudojimas. Mus pamokina visokių mumi medžiagų dastatyta. Ir siūlų, ir vėl tokių dratukai tokie. Paskiau va, šitos gėlytės iš kojinių, senos kojinės, pėtkelinės tokios senos. Tai ant dratukų lankso. Ir žinot, taip, va, praeina diena labai greita. Marijona, aš mačiau, kad jūs dar skaitote ir knygas apie Aušvico baisybės, taip? Aš nejaučiu, kad apie tai ateina. Ir taip, rodos, padėsiu, jau padedu. Ne, ir vėl, ne, kas toliau. Aš daug knygų perskaičiau, ir meilės knygų, ir išvežimo knygų, ir kalinių, ir partizanų. Nu, vienu žodžiu, aš ne visų žinojau gyvenimas, kokis yra. O aš ten knygoje sužinojau daugiau ko. O jums ar buvo sunku gyventi? Nu, kad nepasakyčiau. Ar geras vyras buvo? Gal dėl to ir taip ilgai gyvena? Geras, geras. Niekur jisai nei gėrė, nei vaikščiojo, nieko. Jis geras. Aš daugiau išeidavau kur kam, kur reikėjau, o jis daugiau prie namų buvo. Vis tik ir skaitot, ir gerai matot, ir puikiai girdit, ir šiek tiek su vaikštinės pagalba dar ir nueinat, kur reikia. Tai tiesiog nežinau, ką valgėt, kaip gyvenot. Visai pavalgėm, buvo ir vargim būdinu, mama. Mes 6 vaikai augom. Tai buvo ir visai buvo. Bandos, kopūstai, mėsa, tai žolius kopūstas, rūgytas, užpirgai, oi, valgyk arba bandas su, tai labai skanu. Nu, paprastas bulvės, karvė laikai, tai būna ir pienas labai skanus, ir varškė, ir grietinė, nu, ir labai skanu būna. Na. Tikinti esat? Aš tikinti. Atsikėlus tik meldžiuos. Už visus, ir už sveikatų, ir vaikam, ir už numirusius. Gamtą mylėjot labai? Oi, mylėjau. Man labai gražu. Pronukės tai būdavo nuskina tokias gėlyčių, tokių iš pievų surenka greitai, tokio pukštų, tokia greitai. Sveikinu, močiutė, ačiū, anukėlė, sakau, bet jos nori gyventi dar. Jis kinktų man, jau ačiū už šitas, bet daugiau neskink. Jos nori, jos gyvena, kaip mes gyvenam. Taip tos gėlytės nori. Ar nepagalvojat, kad gal kartais per mažai šokot, per mažai dainavot, per daug dirbot galbūt, ar keistumėt kažką savo gyvenime? Ne, kad buvo labai linksma. Mano gyvenime labai linksmas jaunimas buvo. Mes kas sekmadienį būdavo, va, iš bažnyčios jau išeinam, jau muzika graina. Vaidinimai buvo, kas sekmadienis vaidinimai. Paskui buvo kaimuose šokiai, kad vienu žodžiu ir išsišokom, ir išsidainavom. Taip, ir Marijona, mūsų pokalbio pabaigai, ką jūs galėtumėt patarti jauniems žmonėms, kaip jiems gyventi ir nugyventi dorą, etišką, laimingą gyvenimą? Būna ir sunkiau, reikia pakentės, praeis. Nebūna visada sunku ir nebūna visada gera. Keičiasi gyvenimas. Gyvenimas keičiasi taip, kaip gėlės kaptos ir pražysta, ir nuvysta, ir visa. Tai labai, labai įdomus gyvenimas. Kuo jauni, džiaukitės jaunystė. Ji labai trumpa. Nejunti, kaip ta jaunystė praeina, o gyventi tiek, kad gyventų tiek, kiek aš dagyvenau. 100 metų visiems linkiu.
Šimtametės Marijonos istorija ir jos antrinis daiktų panaudojimas mūsų žavėjo ir įkvėpė. O ar jūs žinojote, kad Alytaus rajone veikia Tiko-Tik centras, kuriame taip pat šio centro misija yra antrinis daiktų panaudojimas? Į Tiko-Tik gyventojai gali atnešti visus jiems nereikalingus daiktus. Ir mes juos netgi primam ir su tais minimaliais defektais. Nu, kad tiesiog juos būtų galima pataisyti. Tai va, tuos daiktus, kurių nereikia taisyti, mes tiesiog gyventojai juos atneša ir jie kiti pasima. O kur reikia taisyti, mes sutaisom ir už tą, na, už minimalią kainą tiesiog jau, nu, pradedam pardavinėti. Kuo toliau, tuo geriau mums sekasi ir labai džiaugiamės, kad vis daugiau gyventojų mus atranda. Ir dar labiau labai džiaugiamės, kad ne tik gyventojai, bet jau ir pakartotinių naudojimų užsimančios smulkios įmonės pas mus po truputį atranda. Močiutėms, mūsų sengalvėlėms, kurios mėgsta užsiimti įvairiais rankdarbiais, kaip kad ir šimtametė Marijona, ar galėtumėt kažką pasiūlyti? Tarp labdaros organizacijų, tai mes taip pat po truputį populiarėjom. Ir globos namai, ir įvairūs nakvynės namai, tai pas mus randa, nu, tarsi, jų veiklai reikalingų daiktų. Agnė, ar jaučiate, kad tikrai Tiko-Tik centras neša tą tikrąją antrinio daiktų panaudojimo misiją? Tiko-Tik tai yra tik tai maža dalelė to, ką mes darom su pakartotiniu naudojimu, nes be Tiko-Tik dar yra 20 mainų punktų mainukas. Kai kuriuose mainukuose tų daiktų išmainoma daugiau negu kad čia pas mus. Pasižiūrėkit, kur šalia jūsų yra rūšiavimo centras, didelių gabarito aikštelė, ir pirmiausia ten tą mainukį apsilankykit ir galbūt tiesiog vietą jūs rasit, ko jums reikia. Tikiu, kad nešate tokią ir socialinę stiprią misiją, matau, ir vaikų vežimėliai, ir kažkokie ir mūsų mažiesiems daiktai. Šita veikla yra labai dėkinga tai socialiniai misijai vykdyti, nes tikrai yra kur žmonėm, kur nereikia daiktų, bet yra žmonių, kuriem reikia, bet tiesiog nesusitinka. Nesusitinka arba tiesiog neturi pinigų nusipirkti tų daiktų. Tikrai esam parėmę ir vienišas mamas, bet ten, kur žmonėm tiesiog šiaip nelaimė atsitiko, trūksta kažkokių daiktų, tai jie tikrai mus kreipiasi per seniūnus, per įvairias labdaros organizacijas, tarkim Maltiečiai, Karitas, ir mes tikrai ten nei vienam neatsisakom ir nesiruošiam atsisakyti padėti.